Su jumis svarbiausių įvykių apžvalga savaitės naujienos. Šią savaitę Vilniaus apygardos teismas priėmė Lietuvos banko ieškinį kelti bankroto bylą nacionalizuotam Snoro bankui. Lietuvos bankas pasiūlė banko bankroto administratoriumi skirti įmonių bankroto administravimo ir teisinių paslaugų biurą. Na, o vyriausybė pasirinko bankus, per kuriuos bus mokamos draudimo išmokos gyventojams ir įmonėms laikiusiems lėšas Snoro banke. Gyventojams draudimo išmokas mokės SEB bankas. Juridiniams asmenims draudimo išmokos bus mokamos Ūkio, Danske, Swedbank, DNB, medicinos bankuose. Gyventojai norintys atsiimti apdraustus indėlius laikytus Snoro banke, jau dabar gali indėlius išmokėsiančiam bankui SEB pateikti prašymus dėl pageidaujamo būdo išmokai gauti. Pristatydamas išmokų mokėjimo procedūrą, SEB banko prezidento pavaduotojas Virginijus Doveika pažymėjo, jog bankas pradėjo kurti ir SEB mobiliasias komandas. Jos atvyks į 40 miestelių, kuriuose nėra SEB banko padalinių. O nuo ketvirtadienio prašymą išmokai mokėti jau galima užpildyti internetu, prisijungus prie SEB banko paslaugų internetų sistemos. Nuo lapkričio 30-osios Lietuvoje ir dar 21-oje pasaulio šalyje Microsoft pradėjo teikti naująją debesų kompiuterijos paslaugą Office 365. Artimiausius 3 mėnesius visi norintys galės nemokamai išbandyti ir susipažinti su naujosios paslaugos galimybėmis. Pasak Microsoft atstovų, ši naujovė turėtų ypač sudominti Lietuvos smulkiojo ir vidutinio verslo atstovus. Office 365 privalumas, funkcionalumas ir gera kaina. Taip teigia Microsoft verslo strategijos ir rinkodaros vadovas Baltijos šalims Martynas Bieliūnas. Jo komentaras savaitės žmogaus rubrikoje. Tai yra, jį įeina ir programinė įranga, ir paslaugos, ir netgi kompiuterinė įranga. Vartotojui pačiam jau nebereikia rūpintis serverinė dalimi ir panašiais dalykais. Pirmiausia, reikia pasakyti, kad Office 365 turi labai daug įvairių pasiūlymų lygmenų. Tai yra, viskas prasideda netgi nuo nemokamų pasiūlymų. Sakykime, jeigu jūs esate tik tai, paprastas namų vartotojas, galbūt jūs turi tik tai Windows Live, jūs galite peržiūrėti kai kurios failus su Office Web Apps. Tai yra nemokamos aplikacijos, grinai failų peržiūrai, nedideliam paredagamui. Funkcionalumas nedidelis, bet kai kuriam vartotojam tik tai to reikia. Ir kitam spektro gale yra didžiosios įmonės, kuriam reikia praktiškai viso ofiso funkcionalumo. Iš viso šito spektro patį tinkamiausią jam pasiūlymą. Tinkamiausia tiek funkcionalumo požiūriu, tiek kainos požiūriu. Galima sakyti, kad su Office 365 atėjimu įvyksta technologijų demokratizacija. Nes tai, kas anksčiau būdavo prieinama tik didžiosiam įmonėm, kurios turi savo IT departamentus, dabar tai prieinama net ir kelių žmonių kompanijai ar netgi vienam individualiam vartotojui. Maža įmonė pati ji niekada negalėtų sukurti tokio saugumo lygio, negalėtų turėti tokio funkcionalumo. Dabar visa tai prieinama už tikrai nedidelę kainą. Ir labai plačiam vartotojų ratui. Debesų kompiuterija tai yra informacijos technologijų ateitis. Kad debesų kompiuterijos naudojimas auks, o auks dėl to, kad tai patogiau vartotojui, tai saugiau ir tai daugeliu atveju netgi ir pigiau ir paprasčiau. Tai yra įmonės gali užsimti savo esminę veiklą, o ne rūpesčio apie jų informacinės technologijas, serverius ir visą kitą IT ūkį, jeigu galima taip vadinti. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė pirmadienį pasveikino konkurso žinių ekonomikos įmonė 2011 ir sėkmingiausia jauna aukštųjų technologijų įmonė 2011 nugalėtojus. Metų žinių ekonomikos įmonėmis šiemet pripažintos uždaroji akcinė bendrovė Altechna, uždaroji akcinė bendrovė mobiliųjų telefonų techninis centras ir uždaroji akcinė bendrovė pirmas žingsnis, sėkmingiausia jauna aukštųjų technologijų įmonė, uždaroji akcinė bendrovė Ruptela. Forume valstybės prezidentė taip pat padėkojo mokslininkams nepabūgusiems sunkumų ir toliau sėkmingai kuriantiems produktus paklausius ir galinčius konkuruoti pasaulio rinkoje. Finansų ministerija nutarė sumažinti kompensacijas už skaitmeninės televizijos priedėlius. 2012 metų biudžete numatyta, kad vietoj suplanuotų 32 milijonų litų kompensacijoms nepasiturintiems Lietuvos gyventojams įsigyjant skaitmeniniai televizijai matyti reikalingą įrangą, pakaks tik 10 milijonų. Analoginė televizija Lietuvoje bus išjungta 2012 metų spalio 29 dieną. Tačiau 5 kontinentų komunikacijų centro interaktyviosios IP televizijos klientams ši diena nebus nieko ypatinga, jie ir toliau galės mėgautis interaktyviąją televiziją. Seime priimtos išmokų vaikams įstatymo pataisos, kuriuose nebeliko šeimos sąvokos ir susituokę ir nesusituokę poros bus vadinamos bendrai gyvenančiais asmenimis.
Įstatyme įtvirtinama, kad išmokos vaikui gali būti mokamos atsižvelgiant į gaunamas pajamas. Tai yra, jeigu pajamų dydis vienam šeimos nariui neviršyje 525 litų. Trečiąjį šių metų ketvirtį palyginti su tuo pačiu laikotarpiu pernai, vidutinis mėnesinis darbo užmokestis Lietuvoje ūgtelėjo tik 1,6%. Vidutinis darbo užmokestis šiemet trečiąjį ketvirtį palyginti su antruoju Lietuvoje padidėjo vos 0,4% iki 2116 litų neatskaičius mokesčių. Atlyginimai privačiame sektoriuje padidėjo 1%, o viešajame sektoriuje 3,1%. Tą rodo statistikos departamento duomenys. Manoma, jog lėtesnį darbo užmokesčio didėjimą lemia smunkantis verslo optimizmas Lietuvoje. Kultūros naujienos. Trečiadienį signatarų namuose pristatyta kovo 11-osios akto signatarės, pirmosios atkurtos nepriklausomos Lietuvos vyriausybės premjerės, profesorės Kazimieros Prunskinės knyga Išsivadavimo kaina – politikos užkulisiai. Tai yra atnaujintas ir papildytas 1993-aisiais išleistos knygos Išsivadavimo kaina – leidimas. Profesorės teigimu, leidiniu siekiama išryškinti politinių manipuliacijų įsiskverbimą į atgimimo laikotarpiu ir pirmaisiais nepriklausomybės metais vykusių procesų užkulisius. Atskleidžiamas ilgas ir sunkus išsivadavimo kelias iš sovietinio paveldo. Šią savaitę paaiškėjo šių metų Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijų laureatai. Jais paskelbti kino režisierius Arūnas Žebriūnas, muzikologas Vytautas Landsbergis, fotomenininkas Algimantas Aleksandravičius, vizualaus meno kūrėjas Kęstutis Grigaliūnas, rašytojas Henrikas Algis Čigriejus ir dainininkė Asta Kriščiūnaitė. Apdovanojimai bus įteikiami kitų metų vasario 16-ąją prezidentūroje. Nuo 1989 metų Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos kasmet teikiamos už reikšmingiausius pastarųjų 5 metų Lietuvos ir pasaulio lietuvių bendruomenės menininkų sukurtus kūrinius. Trečiadienio vakarą Vilniaus senamiestyje Vokiečių gatvėje oficialiai atidarytas pirmasis ir vienintelis Rytų Europoje deimantų muziejus. Jo įkūrėjas Elis Kacas sako, kad brangiuosius akmenis įperka ne kiekvienas, tačiau nuo šiol žinių apie juos pasisemti gali visi norintys. Ši savaitė dviems stipriausiems Lietuvos krepšinio klubams, Kauno Žalgiriui ir Vilniaus Lietuvos Rytui, buvo itin sėkminga. Kauniečiai iškovojo antrąją pergalę Eurolygoje, nugalėdami Malagos Unikacha komandą, o Vilniaus Lietuvos Rytą sutriškino Lemano Safe basket ekipą. Šiuo metu vilniečiai F grupėje užima 5-ąją vietą. Ketvirtadienį prasidėjo kalendorinis žiemos sezonas. Sinoptikų prognozėmis šių metų gruodis, remiantis naujausiais duomenimis, bus 2 laipsniais šiltesnis nei vidutinis daugiametis ir kritulių iškris šiek tiek daugiau nei įprastai. Šį savaitgalį orai bus šilti, dienomis laikysis 2-7 laipsnių, šiluma naktį 0-5 laipsnių. Žadami krituliai daugiausia lietus. Kitą savaitę dienomis numatomi 2-4 laipsniai šilumos, o naktimis temperatūra nukris iki 2 laipsnių šalčio. Tiek svarbiausių naujienų šią savaitę. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.